Kai sutemdavo ir laukė kažkas subildėdavo, kai išgirsdavau žingsnius, mano kojos imdavo nevaldomai virpėti. Nežinojau, kad pareina jis. Priglusdavom su sese prie mamos lovoje. Užsiklodavome galvas ir vaidindavom, kad miegam. Nežinojom, kad vyks kažkas nevaldom. Jis užtrenkdavo duris ir artėdavo iki mūsų. Nelaukit? Ir supildavo nugertą alų mamai ant galvos. Susipažinkit, tai mano tikras tėvas. Tėvas, turintis dvi mažas mergytės, 3 ir 9 metų. Tėvas, kuris pragerdavo visus pinigus ir mes neturėdavome elektros, nes jį atjungdavo. Tėvas, kurio visada vaikai neturėjo ką valgyti. Tada iščiupo už plaukų mano mamą ir ištempė iš lovos. Pamatau kraują. Mes su sesyte apsikabinusios klykėm. Mama krito ir prasiskėlė galvą į spintelės kampą. Aš šoku jos ginti. Jis juk manęs nedrįsta mušti. Juk visada pavykdavo jį sulaikyti. Šį kartą nepavyksta, kliūva ir man. Jie riejasi, mama šaukėsi pagalbos. Atrodo kaip kažkoks sapnas, bet pabusti nepavyksta. Mama liepia bėgti. Aš su sese basomis atsirandame pas kaimyną, nors jau tamsu. Senutė persigandusi, mudvi nevaldomai kūkčiojam ir drebam. Girdžiu, kaip mama klykia kitame kieme, o aš tik kartoju, kaip aš jo nekenčiu. Aš jo nekenčiu, kad muša mano mama. Vis kartoju, kad kai užaugsiu, tapsiu prezidente ir uždrausiu alkoholį. Kai užaugsiu, aš sulaikysiu visus tėvus, kurie muša mamas. Aš jo nekenčiu. Jis mūsų nemyli, jis mūsų skriaudžia. Aš noriu, kad jis dingtų. Kaupėsi ašaros, kas kartą apie tai pagalvojus. Kodėl niekas mums nepadėjo? Kodėl tai buvo normalu? Kaip sakydavo pas mus kaime. Juk nėra namų be dūmų. Matyt, gauna nebereikalo. Man dabar 30. Ir iki šiol bijau tamsos. Nes išgirdus laukti garsus, man atrodo, kad jis ateina. Bijau tų namų. Man atrodo, kad vėl bus taip, kaip tęsiasi 13 metų. 13 vaikystės metų, kurie išdraskė mano širdį. Amžiną atilsį tėmė. Nenoriu būti tavo dukra. Vietoj to, kad aš su mama kepčiau sausainius, aš rinkdavau šukes. Ir aš nenorėčiau, kad nei vienas vaikas prarastų savo vaikystę. Aš turiu įsitikinimą, kad visi baubai kyla iš nežinojimo. Ir šioje vietoje manau, kad tikrai bus dalis žmonių, kurie ir nenorės sužinoti. Taip jau yra, nes jiems atrodo, kad jie viską žino geriausiai. Net jeigu pateiki faktus ir samį informaciją, jie tiesiog jie atmeta. Tai mano manimu, atmetimas pačios Stambulo konvencijos greičiausiai vyksta ne dėl to, kad ji bando apsaugoti smurtą patiriančias moteris arba nori kovoti su smurto problema. Manau, kad šaknys yra gilesnės ir jos susijusios su kitais, ko gero, konvencijoje minimais punktais, kurie kažkam atrodo baubas. Šitas dokumentas yra beprotiškai svarbus, reikalingas ir kad mes be jo nesugebėsim dar labiau užtikrinti smurto prevencijos ir spręsti tos problemos. Nei viena sekundė neverta jokios aukos, nei jūsų, nei jūsų vaiko. Kiekviena sekundė smurtiniam santykyje yra vinis į jūsų ir į jūsų vaiko gyvenimą. Thank you.